Okay. Покартать, это же не надо бы делать. Шмикс, блядь. Вот и Кристовина. Sveiki visi. Nu, pakartok, ten sakėjai skirmantus. O esi matęs Baimės įlanką filmą? Gal, nežinau, nepamenu. Žiūrė, kelintų metų filmas. Ok. Rokam į game'ą. Sveiki aš visi dar kartą. Aš to pakartu trailerį to filmą. Ok, sure. Reikia kažkaip šiuo atveju, reikia kažkaip nenuspausti, bled, su pisto Windows spėjus šiandien. O, sveikas remotai, seniai matytas. O, kokios žmonės. Jau, seniai matytas. Per daug senai matytas. Čikuliai senai. Nu tu kur? Kur vežiai žemoja? Kaip reikia, tai aš nerandu to filmo. Kai nereikia, tai trailerį parandi kaip iš šiknos, blėt, ištraukš. Ne, pasmetai vėl. Kas pas tave naujo remontai, blemba, tiek seniai matytas, tai pasak paparaliais. Kas gero, kas naujo, kas, nu, gal kas blogo nebūtinai tai reikia, bet kas gero, kas naujo. O 12 metų filmas. Gal yra sumatys, aš jau senokas filmas jau. Tai tenai siaubo filmas. Kaip suprasti? Biškiai detaliau. Tiesiogi supras, siaubo filmas.
Ne moto aš sakiau čia. Ai. Kaiku nachui, gerai. Jau, bleba. Tai kas ben atsako yra motai, kad sakai mokykloj vagis? Ką jau, ką ir nuo ko nupiso? Ir tikėkime, kad ne kažką jau tokio brangaus. Nu jo. Čia turėtų gerai būti prisidirbę žmogeliai. Nes, kiek žinau, daug kur kameros buvo sudėtos. Gal jiems bisbolkę paskolint? Oi, tu nahai. Ajo. Jop, tuai. Savo profmustinė bisbolkė. Jo, čia jau tikrai ne kažką. Bet sakau, pagau, rankas įsukinėti ir kojas pagau. Jo. Kad visą gyvenimą atsimintų, jog taip daryti negalima. Ne, kai tėvai atsibašlios dabar už chuliganizmą baudas, tai vaikų chuliganizmą galės ir, kaip sakant, patys nuo tėvų gaus gerai, manau, jeigu tėvai normalūs. Išdė, kad jis dar pat straipsnių negautų. Palakėl, nuo to, kas remote'ai tu esi? Jo, va dabar man įdomu. Ai, septintokas. Tai skaudžiai. Tai vis tiek straipsnis. Ne, straipsnis vaikui nepareis, pareis tėvam. Ne šešiolikinis, tai yra. Ai. Visai jau pamiršau. Nu, bet vienu žodžiu prisidirbo kaip reikalas. Jo. Nu jo, tada čia jau gražiai prisidirbo. 100% kad jį iš mokyklos išmės. Čia depends. Aš abejoju, kad depends. Jeigu jį priduos iš mentūrą, tai jo tėvam palys nemenka būda ir plus jį dėl to gali iš mokyklos išmest. Čia jis sako, depends dėl to, nes automatiškai vaikas turi iki 16 eiti į mokyklą. Tai į kitą mokyklą jis jūs turės. Bet kuriuo atveju nesmė, tasme, kas sugalvojo, kadangi tie du prisidėjo, tai bet kurio atveju tie du irgi kentės už bendrininkavimą. Būtent. Na, tai visi trys kentės, bet kurio atveju. Tyvą. Bet bauda tai gali būti nemenka. Bauda tai tikrai, kad jeigu bus perduota pareiškimas į policiją, tai bauda garantuotai bus. Čia faktas, kad gali paduot. Na čia. Okei, aš.
Nu, čia nėra aфиgenai brangus telefonas, bet vis tiek vertės turi daiktus. Bet kuriuo atveju. Tam tas 150 yra blemba dideli pinigai žiauriai. Nu tai va būtent. Tai va būtent, kai kuriam ta 150 čia yra aфиgeni pinigai. Kitas žmogus iš tiek turi gyventi kartais netgi ir mėnesį ir visą mėnesį, kaip sakant. Tai čia yra, kitiems čia yra dideli pinigai, na ir neaišku, kaip tų vaikų tevams, kokias jau finansiniai, kaip sakant, visi tie dalykai yra, bet vis tiek, bet kuriuo atveju čia yra pinigai ir čia yra labai. Čia yra jau stiprus nusižengimas. Tai jeigu jis nepilnametis, tai tėvam tik tai bauda bus. O jeigu jis jau bus virš 16 metų... Tada jam pačiam bauda. Jam pačiam bauda. Ir bauda, ir plus kolonkė. Kitaip sakant, gonkių gaus. Jo. Tai ir dabar ne faktas, kad... Tai jo, čia yra bet kokia vagystė virš 100 eurų jau yra baudžiamojo atsakomybė, viskas. Čia yra jau baudžiamasis straipsnis. Tai jų, kaip sakant, bylų tokie variantai nepapuoš. Tai jeigu svarstė stoti į geras gimnazijas, gali pamiršti. Nes čia yra įrašas visam gyvenimui, praškai. Nu, ne, kad visam gyvenimui, bet 5 metam. Nu, tai jo. 5 metam policijos domenų bazį ir aišku to, ko pabais mokyklos domenų bazį. Nu, jo. Nu, tai šis. Jo, kad visas mokyklos nesmė, kokia mokykla, bet yra kameras. Visur kameras yra. Ir visur privalo būti kameras. Nu, neskaitam tualetą. Neskaitam tualetą. Tualetį negali būti. Tualetį ir persirengimų kambariuose negali būti šiaip kamerų. Būtent. Nes čia yra žmogaus teisų pažeidimas. Jo, bet visas kitas patalpas tai yra stebimas kamerom. Tai žinau. Ne. Davai. Na, tai čia bus. Okay. Bye-bye. Commander Rourke. We've got a lead on the box. Send a team for Croft. Ну я. Give this to Wetzel. Ne, čia tokių dalykų mokyklose iš vis, tursme, aplamai, net nekalbant apie mokyklus, aplamai niekur negalima daryti, nes tursme, realiai visas miestas stebimas kamerom. Žinau, mano jau vienas pažįstamas prisidirbo, kai Elektrėnuose, to žinai, šachmato lentos, tas milžiniškus kudukas padarė. Tai pradėjo laužyti, žodžiu, pinigavo ir pizdai gavo. O kur pinigausi pizdai?
Nu tai jeigu kameras užfiksavo. Tai? Nu, aš ir ne vieną kartą esu pizduliai gavęs ir žinau, ką reiškia. Kai vieną kartą netyčia su tinklinio kamuoliu sugebėjau šulės langą išhujerint. Kur ten telefas? Nu, jeigu 105 eurų kainau, tai jeigu Samsungas, tai kažkuris iš A serijos, bet vis tiek tai yra telefonas, tai yra turtas. Bet vis tiek. Be telefo paliko. Huawei P9, tai vis tiek čia yra. Ai, kiniečių. Nu, nesmė, vis tiek. Koks skirtumas, kiniečių, ne kiniečių telefonas yra telefonas. Jo, daiktas yra daiktas ir čia nieko nepa... Nu, kas dar nori? Nu jo, čia tai geras bairis, bled. Tokių dalykų tikėčiausi iš profkinių, kurie profesinėse mokosi, tarsime, būna tokių bairių. Bet ne pro gimnazijos lygio mokinių. Ta prasme. Nu, nes, pavyzdžiui, pas mane, kai aš mokės profesinį, vienas klasiokas buvo prisidrėbęs taip, kad irgi ten su kitais klasės. Oi, dabar aš pasakyčiau, ką mano klasiokas buvo prisidirbęs profkin. Tai pas manęs tai buvo prisidirbęs, kad turėjo negi jo charakteristiką rašyti direktorė. Charakteristika pohui. Čia žinok, jeigu charakteristika rašo, tai tikrai kad ne pohui, nes čia yra jau rimtas straipsnis. Ai. Where is my mother? Your mother. She fought hard. But that's the leader's amulet. O mano klasiokas buvo tokį čiūdą padaręs, kad į šulį atėjo su porą gramų žolės. Ne, tai čia... Ir ta prasme, jisai prieš visą klasę parodė. Čia šiaip jo baudžiamasis, šiaip irgi straipsnis. One second. Leisk man į 15 minučių įliesti. Karoči, aš to įsirasiu tą straipsnį. Tai patikėk tu manim. O tai kada čia padarė tą viską? Tai čia ne šiandien remotai? Va, eina, namas, vis tiek čia šviežias. Ui, mamytėm. Dabar aš tau įdomas įmečiau. Ok, aš pastrimo pažiūrėti nenoriu, nori ledinė gimnės, pat patau jau vėl pabaigę samoje. Tai tu per telefoną gali pasižiūrėt. Telefas dabar kraunas, aš iškraunas su pokais. Ai. Tai tas straipsnis apie mano buvusį klasioką ir aš tau galiu jį paskaityti tą straipsnį. Nu, ar pas... Kovo 27 diena čia 2019 metais. Straipsnis
260 straipsnio pirmas kodeksas. Na, ja. Aš kratos metu rado 8 tabletės VB30 ir jų trupinių. Na, ja, esi čia. Taip dar paklausyk, per kratą jaunuolio bute bei pagalbinėse patalpose sodų gatvė rastas paimta štuka 500 eurų, mobilio ryšio telefonas Samsungas A50, Nokia TA štuka 34, iPhone'as Prestige LG Samsungas SGH J700, Nokia 3650. Galandis telefonas, Siemens SIM kortelių dėklai, tralele. Ir plus, tai žinai kas tyrė? Na. Šeštas skyrius. Na. O žinai kas šeštas skyrius yra? Vienas dalykas, iPhone'us tu gali užblokuoti. Tai iš iPhone'o jokios naudos nebebūtų. Jų atblokuoti nebeįmano. Jeigu ypač naujesnis negu 7. Jeigu 8 arba naujesnis iPhone'us, tu per iCloud užblokuoji viskas batai. Tu su laikrodžiu jį galėtum negi surasti jo lokaciją. Tai viskas už... Insta bloką galėtum ir visai jisai... Useless. Here's the last shit. No. Nu, aš tavęs klausiu, Tomu, žinai, kas yra šeštas skyrius? Nelabai, bet žinau, kad jeigu šeštas skyrius yra, tai čia rimtai prasidirbės. Šeštas skyrius yra Vilniaus apygardos prokuratūra. Na jau. Tai jis ne pirmą kartą? Ne, tai jau ne pirmą kartą, tai čia šis šakės jam. Jis jeigu sėdėjo vaikų kolonijų žmogžudystę. O, mamytė. Džiūriu. Aš pominu, visi profkį buvau, laukiu, žinai, valgyklai ir stiesi šviesi prie, karočia, valgyklų, sako, aš jo hatui ginklo laikau. Nu tai naftų, karočia, viešai skelbės, kad tu ginklą turi. Jo. Bop. Tai čia tos pats kiponė, karočia, profkį pridavė, kad naujokėlis, kad aš štyrių nešiojos kišeniai. Nu, bet tu tiesiog savyginai, galim sakyti. Nu tai vat, ir mane vos ment. Mentum nepridavė klišę. Bup. O, sėkas remontikai. Ne, aš tau čia sakau, čia tokį paliavą buvo. Ir dar karočia, primes. Sužinojo tą mano pažįstamą psichologę. Ir karočia, atėmė tą peilį iki pat pamokų galo. Na, jie. Vien žodžius, tai karočia. Ir dar prie pažįstamų tai pasakė. Ir galima sakyt, vos ne prie jo akių man būtų beveik mintus iškvietę. Jau norėjo kviesti. Na, jie. Tai čia man realiai straipsnis, tai už šalto ginklo laikymą.
Va, kiek žinau, šalto ginklo laikymą arba baudą arba namų adresą. Gali būt. Nu tai žinai, prisidirbt, aš nenoriu su mentais. Nes paskui man bus tada labai chujovai įsidarbint. Oi, žiauri chujovai. Nu tai vat. Nu viens buvo toks pričiūtas anksčiau vaikys, tik iš manęs pažįstamas telefoną nupizdino. Ką aš tarp paskaiti? Nu sakyk, aš girdžiu aš tiesiog. Ta prasme, nupizdino telefoną, įmetė į balą ir paskui sudaužė. O karočia, prie pažįstamo akių aš jį vos nesulupau, tai karočia pažįstamas turėjo įskirt. Ja, gali būti ir muzika, kad greit mano praėjo. Nu, bet jo, remontai, žiūrėjau, ten gerai prisidirbo remontai. Nu, bet vien žodžiu, jis man tą kitą telefoną turi atkirti. Nes vienas dalykas... Dėmes. Dėl šito pričiūdo turėjo reikalų su mentais. Lento užsirovė, kaip sakant. Labai. Vis tiek aš turiu pažįstamų mentuose, kas dirba. Viena iš mano kaimo, kita karočia Vilniui dirba mentuose. Gal tu bus girdėta pavardė Buginyse? Ne. Babai. Nu, dabar biškiai jaučiasi, kad man niešti barzdą, bet ne taip žiauriai. A, tai jeigu vieno iš tų tevai perdavė policiją, tai jaučiau GG. Ar galiu pasakyti, jiems čia jau pizda. Taip negražiai išsireiškiant. Vien žodžiu šikna jau jam svila viskas. Kitaip sakant, turės atlygint materialinę žalą. Ir ne tiek. Ir moralinę? Ne, nu tai žinau. Materialinę ir moralinę? Ko jie čia, blėt, su tim hokėjaus kaukiam? Jie ką, blėt, Jason Voorhees su... sumastė pasidaryt. Jo. Kva, debilizmas. Matė šitą filmą. Friday the 30? Na. Pirma ir dešinė, pirma, devinta ir dešimta dalis matas. Nesmė, kad ir tavai nesmė, ar turtingi, ar netrasmė, bet vis tiek pinigai yra pinigai, nesmė, kad ir kokia suma bėra. Vagystė, bet kokia jo, kad dar bendras pavogtas turtas yra, virš 100 eurų čia yra baudžiamasis dalykas. Aš tai pasižiūrėsiu tą. Aš man atrodo, čia tikrai, kad jie baudžiamą atsakomybę, man atrodo tikrai, kad gali užsitemti. Va, palauk, tas, kas pagrobė svetimo turtą, baudžiamas už viešaisiais darbais arba bauda, arba laisvės apribojimo, arba arešto, arba laisvės atimimo iki 3 metų. Na, šiuo atveju bus bauda, nes kadangi yra nepilnamečiai ir net ne šešiolikiniai. Nu tai bet vis tiek ir gaus namų areštų užtat. Ne, namų areštą turės, kaip sakant, žiūrėti, kad atliktų, tai... Iki 10 vakaro turės namie būt. Tas tai jau.
Aš jau filmus matęs ir taip daug žinau apie šitą reikalą, tai kiek girdėjęs, tai aš jau šitą žinau. Ja, čia. Nu, bet prisidirbo, tai prisidirbo. Dabar, žinai kaip sakoma, kaip mokėjo prisidirbti, taip mokės ir atidirbti. Tas tai jo. Nu tai prisidirbo tiek, kiek. Impossible. I can't carry anymore. Žinai, aš jų nei vieną nepagalėčiau, pats atpizdinčiau gerai visus paėmėjau. I suspected you've been monitoring my communications since Mexico. Rourke. Commander Rourke. You've been listening to me, and now I'm listening to you. Nu, va, prakalbant apie straipsnius, tai man, tiesą sakant, jokas, jokais pradinį klasį. Būčiau neprisidirbęs neblogai. Nu tai žinai, kai kurio čia pažįstamas per daug ilgą liežuvį turėjo ir pradėjo bazarinti ne apie tą, ką reikia, bet iš komplikų įrašų pradėjo snaukto, gavosi taip, kad jisai visas buvo pažalėjęs. Ir mažai trūko, jei nebūtų kažkas paskundę mokytojai, aš jį būčiau pasmaugęs. Na jo, būtent. Nu tai vienu žodžiu supratai. Jeigu, kaip sakoma, laikiklio žuvi už dantų. Ir viskas. Nenori turėti problemų, geriausia laikiklio žuvi už dantų ir viskas. Yra planai. Įdomu, kaip čia ramintant prieimę. Aš žinau, ką reiškia patyčias, žinau, iki ko gali tai privesti. Ja, tai man tai žinomas. Tu man pasakė, kas nėra patyrę patyčių mokykloje. Tie, kurie jas daro. Abejoju, žinok. Abejoju. Žinai, kaip sakoma, lazda turi du galus. Ir labai greit gali atsisukti. Bet kai atsisuks, tai dvigubai arba trigubai. Ne, žodžiu. Nu jo. Įjom pušką, jeigu nu, tu ją turi. Negaliu paimti ne vienas puškas, blin. Ką galėčiau paimčiau aš tas puškas. Turėk bėdą.
Pasirodo ant Xbox pirmo buvo Need for Speed'as Underground'as, antras Most Wanted'as ir Carbon'as. Jo, ja, buvo liktas. Pamenu. Jo. Ja. Bet labai dafiga lenktyninių geimų tenai. Ypač daugiausia sportinių geimų, tiek NBA, tiek NFL'as. Mhm. Kaip sakai, man dar paliktos ilgus plaukus ar jau kirptis? Žinai, bent tik kada prie duro būna. Dammit. PS2, blin, dabar žinok, bijau sumeluot gal iki kokių 2-4 metų. Kas? PS2. PS antras yra 2... Ai, iki 2-13 jo suportas buvo. O tu galvoji, aš labai žinau, iki kada jos gamina. Unless the concealment is completely blocking the heat she gives off. We have Klaus Poco Shinity. Man įdomu, iki kada gamino Xbox Pop Original. Šito nežinau. Panašiai kaip ir su PlayStation 2. Xbox 3 žemė litas net yra, what the fuck? Nu, kadangi... Taip jau gaunas. Norėtum. Xbox'as originalas, du, kur du pirmais buvo išleistas, discontinued in Europe, March 11-27 metais. Best selling game of the two. Yes. Bim. Na tai, jie tiesiog tie, kurie tyčia siekia dėmesio. Iki 2-6 gamino. Tai šis labai trumpai. Xbox One jis jau 2 metų gamino. Lai, tas pats ir Xbox One S. GG, blemba. Gali būt, žinok. Čia biškį jau reikalų yra. Čia būtų paprasčiai. Apa. The concealment is completely blocking the heat she gives off. I'll see her. Yo. Mina PS4. Opa! Nice.
Jesus! Get to the bottom of this. Yeah. I guess I'll fix it one more time. Nuo kada yra PS3 super slimas? Yra. Tipo nežinojai. Ne. Nu blamba. Čia tas naujausias modelis. Aš tik tai PS4 ant PS4 papuodžiu. Aš tik PS4 pro žaidęs. Aš ant PS3 pato. PS3 pato. Nes braką buvo nusipirkęs. PSP žaidęs su kažkuriuo, tik nepaminu. Kurio man atrodo su PSP 2000. Wow. Boom. Vat tai, blin. Čia buvo biškį pavargimą, nun. Retro gaming, va, pasižiūrėsiu retro gaming listą. Konsolės koks. Man nieko nerašau. Ne, šiaip turėtų sulituoti. Taip, jeigu sakė, kad negali, tai nesąmonė. Tai labai prasti meistrai reiškia. So far good. Neblogas šiaip man. Viskas įmanoma sulituos. Nu, aš nemanau, kad reikėtų tokio lietuoklio, kuris plin ten pasiektų labai aukštos temperatūros. Paprasto užtiektų lietuoklio. Nu. Ir jau 400 celsijų per kaklą. Tai su paprastu lietuokliu. Lietuoklių, kuris iki 100, tai jo, tai ne. Taip. Na, bent jau lankas nuo jas. Joks toks tikliau. Sega Markas 9. Gerai, kad aš neturiu jau 300 fato. Ne, gali būti. Čia tiesiog prasti meistrai reiškia. Arba nesupranta, kaip daryti tą. Aš beveik... Tau team, Croft is on a vector toward your position. I say again, Croft is coming to you. Jesus Christ. We'll get it, sir. Show me her corpse, and your entire team is next in line for Deacon training. Rourke out. You are the man, let's do this. O, kokia radau. Į DMS aš to įmečiau vieną foto, kokia pas mane konsoliai hatai yra. And you gonna... Ne. Kur nekaista 3M modelis? Aš tik tai ką žinau, tai Game Boy'u, Xbox'ą, Dendis Litonas, Sega ir PlayStack'ą. Kesta Angelina Jolie. Tai Tomb Raider'is ir skaitas Angelina Jolie.
Ну а ты Анджелина Джоли выйдена. Щита. То там в райдере. Ай. Вон с бишки по нуши. Аж не сандомею. Туам. Корн Дид Май Тайм дейна ира пер кашкури Том Брайдере филма. Не матеш аш. Ту филма ты гайчок перил, то тас трис дамис. Аш не венос Том Брайдере далес не жейтас. Пирма далеса чая не пас венос. Man atrodo, pati... Aš man atrodo, pati pirmoja dalis grinai ant pasą pirmoje ir tai išėjo. Lemmy shit. Na tai sakau, tai reiškia, kad toks stupnas buvo. Jonah? Jonah, come in, please. He's not gonna answer, Lara. What? He's dead. Now you can add your friend Jonah to the list of people you've gotten killed. Ne, tik. Sega Saturnas, MS-DOSas, PlayStation-as, Makosas, Engages, Pocket, PC, iOS-as ir Android-as. Okay, nu. Čia pats pirmas, 96 metų. Cardinal 2, I've got a lock on the target. Set. Pilot in forward position, opening fire. Fuck, Roger, bottom, please. Shoot, got it. Oh, yeah, yeah, yeah. Mano trotas diskas ir jau PGR 3. Aš PGR 1 diską turiu, kuris palėpė. Ar kur tenai užkištas? Jo, turėjau. Ai? Ne, kaip tik pirmoji dalis to game'o vadinasi. Ne. Metropolis 3-3. Ai, ir dar porto motosikloje. Trišiam mobile fonus. Zoom HD. What the fuck is that? Media playeris, ok? Nu, na. Dammit. Aaaa, tiesiog. Damn, that's gonna leave freaking mark. Pagar gimas jali yra iš tikrųjų sukurs. O, pačias atskrido. Mamyte. Hydrate, dėkui hydrate. Ką prigaišai? Ką? Prigaišai? Ne, kokas? Atrodo viskas ok. Nes atrodo toks jausmas, kad prigaišo. Kita turi jau aš. Nežinau, žinok šitą. Motorsporto antrą. Bet aš to permėsiu vieną fotą.
Žiūrėjom, kokią tau remotai tą informaciją nori išsitraukti. Jeigu tu nori žaidimo nuripinti, tai jo. Tu to nepadarysi per oficialą. Net ir šitą konsolę. Čia tau mantelis, pažiūrėt DMS. Stefan modelis of Sega Genesis, man atrodo, neklysta. O kaip jis ten vadinasi? Winters, Croft is all yours. Sega Genesis ir Sega Mega CD. Tai aš nepamenu, kaip vadinasi šitą konsolę iš tikrųjų. Sega Mega Drive neklysta. Gali būt. Sega Genesis and Sega CD. What? I want a new Sega CD. Vėl to šiandien daug tikrą kontrolę. Turi pas mane, net tiesiog sakant, ne mano kontrolė ta. Bet vis tiek. Bye bye. Ne, kai kontrolės yra, taip lengvai nepažiūrėsi informacijos. Aišku, priklauso dar kokią informaciją. Jeigu ten kokie nuotraukos tai turėtų rodyti, bet jeigu ten save failai ar patys žaidimai rašyti, tai gali ir nerodyti, net pažinti. O plus tas dalykas, kad jie naudoja Linuxinę operacinę sistemą, kurios formato ne visuomet Windows atpažįsta. Failo. Pažiūrėk DMS dabar mantelę. Jau pažiūrėjau. Gera konsolė, ne tokia turėt. Jo. Geriausiai prikolas tas padėlkinis PS5. Ten padaryta kaip PS5, bet ten tiesiog. Bet va, net paltelis toks pat. Net. Nu, pohui. PS5 už 8 eurų. Padėlka. Vis daugiau negu nieko. Nu jo, kol perdės kelias ar keliolika tūkstančių tų retro žaidimų, tai praeis laiku nemažai. Jo. Būtent. Keliolika? Ten virš 15 tūkstančių geimų. Nu jo. Tai man atrodo, kad tokių vairių nieko nesunarėjo. Kaip osiloskopas, šiaip įdomas renginysgi. It's not mine.
The clue was left by a 17th century missionary, Andrea Lopez, a Jesuit. The serpent in the palace is a symbol of Saint John. We're looking for a Christian holy site. Like a church of Saint Test drive unlimited. It's a pretty common name. Nežaidęs, bet girdėjęs. Neblogas šis gėjimas, vieną kartą darė esu žaidęs, bet perėt neperės, bet šiaip neblogas gėjimas. Nesidėlėjai neki 2-3. Tai neblogas šiaip polis. Ai, matėjai Tomui, kad išleido, man atrodo, šiandien, jei neklystu, aš buvau įmetęs, kad išleido RDR atnaujinimą tą. Dar jam leidžia atnaujinimą? Jo, O sakė, kad nieko RDR nebedarys? Bet paslapčia padarė. Nu jau. Nu sakė, taip pasakė. Bet jau, čia man vaidenas ir čia rūkas laukia. Ne, žinau, pas manęs kaip tamsa, kaip šiuknoj. Laukia, tai nepasakysiu. Kas tas, blest, osciloskopas? Čia yra įrenginys matuoti... Kažkas elektros susijęs, dabar taip greitai ant galvos neatsimenu. Osciloskopas yra elektros signalo formos stebėjimo ir matavimo prietaisas. Ja. Čia, blet, žinai, ką man visi užneša. Kaip rodo šitą, tavo širdies ritmo, kai būni priimtas preparatą. Tai ten yra... kardiometras, man atrodo, jeigu neklaistu. Ar ne kardiografas? Arba kardiografas, jo. Hold on. Are you that Lara? Croft? I am. I recognize you from your picture. What's your interest with this place? I'm following a riddle. Yeah, it's spell cardiographs. The heart of the serpent is in the cup near the many stone faces. The stone faces. That's why I'm here too. I don't want to step on your toes. Nesgi su šitų dalykų ir daro šitigi. Jei neklystu. Well, I can tell you that it's been here for at least 400 years. According to documents in the Žaidės karbonas skirma. Legend has it. Žinai, aš to pasakysiu tiesiai išviesi, aš tik ką žaidęs iš NFC, tai yra NFC Undergroundas, Undergroundas antras ir Mastvandas 2005 metų. Viskas. Daugiau nieko nežaidęs. Nes osciloskopo, tai tikrai, kad ne kardiogramos nepadarysi, tai čia faktas. Ne, čia faktas, aš tiesiog pasakiau, kad jis labai panašus į kardiografą. Panašus tai jo, tai nes jis tiek irgi elektros ritmą matuoja kardiografuose. Tai va būtent. Bet kada blenta NFS 20 turi vėlgi. Abby's friend mentioned a crypt somewhere around the library. I'll meet you there. Geras klausimas, į kurį nėra atsakymo. Nu, bolėjai, išsidrėjai gatvės. Yra F5, bet jis greitai atsipaustų. Nes blemba, nuo F2 visi forzų tas pat per tą patį. What the fuck can you explain this man? Pit, žiūrėk, aš tau įmėsiu. What the fuck? Na, tik atsegai yra man, tai nes nebūt nukėjęs. Tu man paaiškinti. Tai tu pasižiūrė. What the fuck? Mind posteris geras, a ne? Kur tu čia įmėtė? Tau įdomu, jis apie. Ai, Tomui įmečiau, ne tau.
Jonah, I feel something. Заебись. А спасибо, что торпился дверью, блядь. What? Я туман добы explaining, what the fuck is that? Кодел там Рокпорт... Рокпорт Сити Майн Постерис. Рейзер Мустангас дар су туал бимбалу. M3 GT3 Mustang Pu ir Ford GT Mustang. Ford Mustang GT ir BMW M3 GTR Ekim 6. Ekim šlumštas. Ir dar Lamborghini Diablo. Wait a second, biškį man patikrėti jau, blėti, reikmonis mėginti nevažiuo. Ta violetinė mašinė ten Lamborghinis. Na, ta alus... Diablo. Ta osiloskopą galėsi per fizikos pamokas atsinešti, mokytai galės tau paaiškinti, kaip jų elgtis. Tinkamai. Arba aš tau toj mantelį vieną maskę numėsiu. Iki geimo išleidimo blempa 3 mėnesių dar net neanonsuotas. Žiūrėk, aš tau toj įmėsiu DMS. 5 kilo, čia nėra labai daug. Nu tai, davai, gal šitą kaukę nusipirkti ir užsimest man jie. Kas čia per kaukę? GP7. Ne, jeigu moka, tada gerai. Tu aš tau pas... Tu mani sakyk pavadinimu, o kam čia ta kaukė? Čia dujokaukė. Kaip apėdė, kad neniuhintų. Ne. Čia su panašiom kaukėm... Aš ant bairio pasakyvau. Tai žinai, kad aš šitą kaukę padaryta? Ne. 88 metais. Ai. Teniena. Teniena, bet. Sovietų sąjungos kaukė. Apie va, galėt prasigūglinti dėl to piko, kodėl gali būti jie. Bet pasakysiu vieną prikolą, dėl ko... Kad panašias kaukės, žinai, kas dar naudoja? Kas? Sanė epideminė. Okei. Jesus takes up the cross. These are the stations of the cross. But there's a bunch missing. To aš tau tomu įdomu esu, numėsiu tu per telefoną patižiūrėsi. 5 kilus jis fucking sveria. Ką, kuo čia da za chuinė? Ja, tai osiloskopai, jeigu labai geras, tai jie pasveria. Čia blėtas poskas pasveria. Tai vieną dalyką pažiūrėsiu. Čia blėt... Jo, sakyti, norėjau nešilėti. Jis prikolo. Nes, na, tai tiek, kad mechanizmas biškai pastrigęs. Nu, aš tenai tarp... Ką tu nori, na? What the fuck? Nice. What?
The fuck? Геймерс Талин, так что Кидвин трачует правоордер с коронет нера. Kas nors man gali paaiškinti šitą nesąmonę? Nice. What instant gaming studio gamers kurį dar net nėra? Ne, čia jau per daug atsibašintas smegeninė. Game net nepaskelbt išleidimą, bet to jau vyra. Apie kokį geimą? Apie kokį geimą čia jūs čia kalbat? Test Drive Unlimited Solar Crown. Okei. Jo, čia aš toksai, what the fuck dabar galvoju, ką šia per za fignia? 23 išleitimas ir jau tipa yra. Need for Speed irgi dar net nepaskelbtas su jau vyra. Žinau. Laik tu šiuknon, Destiny 2 Lightfall plus Annual Pass, 7-3 eurai. A jūs debilai, a kas jums negerai? Nedomina tas Destiny 2. Žinai pasakysiu, pasipiskit jūs su juo geriau. Destiny 2, tas mėsai vis tiek nemokamas, o tą Annual Pass aptriktis net neapsimoka. Plaguoja tėlų Requiem 37,9 euro instant gaming'e. Iš tikrųjų gerai, kad tą skopą gali prisijungti prie PC, gali lengviau duomenis gauti. Nu. Ir PC susi... Game Pass'e jis bus, tai man nereikės pirkti. A tu žinoji, kad šitas... Nu tai pasidomėti, yra, man atrodo, tų programų, kurios tos duomenys gali, man atrodo, išdekoduoti ir... Šitas... Blėtų, Metal Gunslinger pasirodys. Bulzai apis su metalu pašaudyt. Su kuo, blė? Ai, va, žinai, kad... Metal Huntlinger pažiūrėk. Šitas Warhammeris pagal knygas sukurtas. Total Warhammer. Total Warhammer arba Warhammer 40K. Pagal knygas sukurtas. Žinau. Na... Dešimti gali emuliuoti septintus ir senesnės versijos. Tu nahui, kiek čia tų knygų, jop tvojų divizijų. Nu, bet aš ne tas dalykas, kad tu galėtume tau duomenys įsirašo į kompą, tu gali juos lengviau. Lengviau analizuoti. Novelių serijos yra 54 knygos. Pasipiskit. Nu, šitas man atrodo, kad... Jeigu tie knygų yra... Warhammerio 40K, tai aš apsišyksiu stačias. Oi, Warhammerio knygo da... Pasakysiu tiesiai šviesiai, tų knygų yra virš šimto. Daug... Train Sim... World... Iberija kainuoja instant gaming'e 12 eurų.
Trinity involved at 3 Britishim septyni. Tai sakiau. Trinity World 2 yra beveik 8 eurų. Aaaa, blin. Trinity World 3 yra Game Pass'e. Tai Trinity World 2 yra Game Pass'e. Okei. Aš nesisiūsiu. Nes mane traukiniai netraukia. Palauk. Kad aš to sakiau, kiek kainavo praeitą kartą, kai tas... Trinity World antras paprastas. 7 ar 8 eurų? Žinai kiek dabar? Na. 2,45 eurų ir out of stock. Nes 86 procentų nuolaida. Nėjau. Aikit jūs dreni, feni. Nė, da. Be kad tau kompas nepavalka, neapsimoka pirkti. Aš sakiau, kad pirksiu tą fucking game. Dėdėjai. Jeigu kompas paneštų, galėtum nusipirkti. Jeigu paneštų. Nu. Yra tu duodai. A man nebūtina jie. Aš galiu per YouTube'o pasižiūrėt. Man užtenka ir pasižiūrėt. Įdomiau pačiam žais nei žiūrėt, kaip kažkas kitas žaidžia. Man taip asmeniškai da pizdai. Kaip visi apie game'us ir tik tu su šito faktu. Man tai nėra skirtumo, jeigu aš neturiu galimybės to game'o pažaisti, aš geriau pasižiūrėsiu, kaip viskas atrodo. Tai jisai, PlayStation game'ų žiūriu per YouTube. Mortal Kombat 11, 8,8 procentų nuolaida, 5,90. Galiu persiūsti iš Game Pass'o irgi. O taip tai kainuoja 49 eurų. Na, žiūrėjau, taip. Taip ir galvoju, kad taip bus. Tada ir tas ir kitas, man atrodo. Mhm. Gerai, tada. Lemba, nežinau, kokią dar game'ą pažiūrėti. Ok, reik man per Steam'ą pasižiūrėti. Kiek tas sužyma? Blėt. Kas toks? Mortal Kombat'as 11, kas daugiau. Kažkur šiam aš tam. Blėt, jis mėgų kainuoja, eik tu nachui. Ne. Kol tu pažiūrėsi, tai aš jau spėjau įlysti tą saitą. Realiai net nerašo, kiek reikia. A, dėmė. Kimta daug gigai. Dėmė. O tai... Čia, žinai, man užtektų turėt Call of Duty kažkurį, kur ten 100 gigų, na, vien update'as, taip. Jo. Na, bai. Gerai, čia šitas... Update'as daugiau negu pats game'as. Va, būtent. Jokas jokais, aš ant Steam'o turiu Lego game'ą vieną. Ne. Tik nepamėtų. Ne, Lego, man atrodo, Lord of the Rings ar kaip tenai. Ne. Nežinau šito. Žinau Lego Island. Na, tai aš žinau.
Ir mes Skywalker sagą. Reiktų man per Steam'o pasižiūrėti, kokią šitą game'ą turiu. Don't let Lopez get in your head. He's caused enough trouble already. Kas čia? Escape Simulator. Pabėgimo simuliatorius. Motley... apie ką? Jį apie ką? Just trial and error. Literally šitą puslę turėjo perdaryti maksimalų kiekį skaičių, kad pravaryti visus galimus kombinacijas realiai. Kas čia? We're dead pictures on Dollars by Devil and Me. Ja, šitą laukiu. 31 euras. Yeah, biški už... Tam Wormsų reikia Clan Wars, euras 40. No witnesses. Ainum suslėpys pašaudyt. Vau, myti. Lečiu žaidęs kažkurį Worms. Kažkuris Wormsas, man atrodo, buvo net ant telefono. Ant to knopkinio telefono. Šiaip, kas atbūdavo neblogi, tai Worms Armageddon. Po to... Pas mane... Worms... World Party... Jo, disko dėžutė yra. Ja, šitas irgi neblogas. Šitam buvo pristatytas atsiliukas ginklas. Kuris varo iki pat to, kol nuskęsta. Kol sprogdina savo. Aš esu žaidęs šitą. Dar šiaip buvo kaip ir knockoffas, kažkas tokio, tai buvo ne Wormsai, kurie šaudosi, o keuliukai, Pig Wars būdavo ant PlayStation'o. Gali būt. Gali pasižiūrėti, blenba, ten prisižiūrėti galėdavo. Gerai atrodo, keulė šauda iš bazukos kitai keuliai. Pig Wars. Ja. Blėtų, man to gimų net nemet. Gal Hogs of War? Na tai Hog irgi skaitys, man atrodo, keulė. Ar Warpigas gal? Jo, Warpigas. Babai, pliut. Hog yra šernas, jei neklysu. Na, vis tiek keulė. Nu vis tiek tas pats bybis, tik tai kad kitam kalašė. Skirmai, žinai Revolt. Nine. Kas? Bet ai neįdomu. Bet Elder Scrolls Online. Elder Scrolls'as yra fucking ilga gameplay. Ai va, aš Hobbit'o game'o toliau lego. Forspoken. Girdit. Dar neišleistas. Vampire the Massacre. Kas? Dawn of Modern World. Na jo. 2-3 metų gėjimas. O, blėt, jis RTS'as. O. Sukūlės Stain... Autobahn Police Simulator. Stainless Steel Studio sukūlio išneido Activision'as. I don't know. Mm. I just the box. Fuck you. Strongholdas, ne. Strongholdas irgi gan senas games. Turiu Strongholdą Crusaderį ant Steam'o. Bet aš ką turiu, tai šitą.
Čia, komandos du. Va, šitą aš turiu Kozaks 2, Napoleonic War. Nu jė, šitas nėra šiaip, ką ir niekas. O aš jau net mokslinis vaidės. Kuris ten buvo geimas? Lara, what are you doing? I've lost enough people. Postal 2, 2 eurai tik kainuoja. Iš 10 eurų, nu okei. I know that. Postal 2, tai postal 2. Your father was brilliant. He was taken from me before I could know. Einam apie žmogus visiems. Na ja. He was obsessed relentless. You didn't know him. Skairimas, mano dėdė lošia skairimo, nes jam kažkodėl nepaleidžia FIDVB's launcherį. Na ja. FIDVB's launcheris yra MC. Tik tai modintas. Okay. Everything I love, everything I fought for. No, so aš pats jau jį kurį laiką MC net nelošiu. And what about my world? What? Peaky Blinders gėjimas yra? You can't think it's the same. Oh. It is to a 9-year-old girl. I was a child. There was too much at stake. Kalbėjo apie Worms Armageddoną, ne? Thousands of lives. 2.50 instant game. Dar šiaip visai neblogo, ką jau? Kaip tokio seno game'o. Visims 4. Tai 15 eurų taip kainuoja. Roblox. 7 days to die. Destiny 2. O, oh, Assetto Corsa. Assetto Corsa geras game'as. Competizione geriau. Nu, taigi žinau, gi šitas tinginis lošia jį. Selfish, murdering coward. And you, Lara? Ką? How many lives have you ended? Ir dar ir du Ultimate Edition 30 eurų. Ką, blėt? Lara, go! Stop him! 6% nuolaidą. Aik tu šip man geriau. Nu ką, atjungia vieną. O, Oblivionas geras gėjimas realiai. Elder Scrolls Oblivion. Jo, ketvirtas Elder Scrolls ir jis geras. E, nusipirk Game Duty koną. 7 eurų, 7 centus kainuoja. Dead by Daylight. Just now? Yeah, I think we should call him. Hell no. Middle Order Shadow War. FIFA Edition 2. Destiny 2. What? Worms Ultimate Magic. Do we get the Cyberpunk. Horizon Zero Dawn. Portal Manager. Kur jim dar žaidžia? Mhm. FPS Gold Edition. Fallout VR skinuoja, ketvirtas VR skinuoja į 10 eurų 100 centų. The Sims 4. Cult of Wild. Ką? Čia? Lego Worlds. Nu jo. Meh, čia man net neštėmų. Dead Island. Mano dėdė žaidė. Resident Evil 5, 4, 5, 6, 19, 3, 1 kainuoja.
Where are you? I'm in the cave. Where you are? You can't see me. Keep your head down. I'm on my way. Vigia pe fiul unui domnul. Ok, da, da. Ce nu chem TDZ20 Anniversary World 3D Tour Euro 79. Looking, looking, that's the gathers that forever tragedia. Svarb уже с Галем ir viskas. Уже с Галем, but не с трагедия. Hey! Keep your postal 3s. Не, Postal 3s, это вообще трагикомедия. O, Hitman Silent Assassin, ką man mokėti eurą 14, kai aš turiu original disko. Terrarija nenori. E, neįdomu. Žaidės man, bet labai limpai atsibodė tokie gėjimai. Planet Zoo. Planet Zoo, tai man atrodo apie tos gyvūnų. Voyager Fortnite. Dink iš ekranų. Nachus su to Fortnite'u. E, Tomai, nenori palošti tank mechanic simulatorių? Na, trailai. Atvarkyti tankus. Yra ir sunkvežimius tvarkyti ir traktorius. Žaidės kūro ir traktorius. Aš žaidės CMS 14, CMS 15, CMS 18. What the fuck, kiek čia tų Warhammer'ių game'ų pilna prieki? O, yra bus mechanic simulatorius. Daugas kainuoja. O, blamba, nenori. Norėčiau iš Car Mechanic Simulator 2.1 išmėginti. DayZ. DayZ. Vesims 4. Kas tai yra Doom VFR'as? Let nežinau. Ok. Roblox the game. Doom, what the fuck is that? Gosh, yeah. Wallpaper engine. I got it. I'm good. Я программеля. Пей ту бэкграунду. Какой Steam программеля курт во wallpaper? Wallpaper engine? Ну. Торю аж. Šiaip geras geimas. What the fuck? Geimas. Laser Assault Larry. Bad Dreams Don't Try. Happy Warhammeris. What the fuck? Kiek čia jūsų yra tų Warhammerių? GG. HD Edition 13 eurų. Warhammer'ių ir dachuje. Jau ten. Žaidimų tai jų... Jau pasakysiu, aš tokiais išėsiu.
daugiau negu plotą. O, taikus išėjęs naujas šių metų lapkričio 30, tada išėjęs šūtant Golden Tear Warfanderis 4K. Dėmė. Ai, žinau. Jau seniai pasikeltas tas Warhammer. Nu, nu, bet jau. O, Duddle Goodles geras gėjimas. Vesims, kad kažia Total War. Total War Warhammer 2. Priet kažti. Stau. Aš penkinį neįdomu. O. Dammit! Cities Skylines. How that blues, Middle Earth, Shadow of Mordor, Quad, Axe Unity. Command, this is Cardinal 1. All systems functional. Back on course for heading 327. Metal Gear Rising Revengeance. Meh, net neįdomus. Nes copycatas, copycatas. Battlefield, thank you. Watch Dogs Legion. Neturėtų klipinti. Na, aš šiaip gali būti, nes paskutinė karinstalėmė mane labai iš kažką statinėjo per daugiausiai. Bet neturėtų šiaip paleidėjo. Esi žaidęs VRC. Aš. Nepamenu. Nepasakysiu. Aš tai ne. Professional. Tai reiškia, reikia biškį game soundus pamažinti dar. Tiesiog fliperis neįdomu. Ai, toks. Tvarkyt namus, kas ten įdomus. Kinda chill game'as. Kinda, bet geriau pažaist šitą. Ne, bet jeigu kažkas garsiai per game'ą, tai gali būti, kad šklip. Nu, garso. Power Wash Simulatoris. O, nenoriu tu... Nenoriu tu Tomui pasiimti šito flat auto game'o. Prisižvengtum tenai tas flat auto game'as. Kai esi mūrį į sieną ir išskrendi 200 metrų nuo į kitą sieną. Tai aš žinau. Planet Zoo. Payday 2 turiu diską. Payday 2 gavau nemokamai. Postal 2 diską, ne Payday. Postal 2 diską kažką pas man... Nežinau. Well, Fortnite'as. Assassin's Creed Black Flag, Scum, Darvinas Total Warhammer. Nu, tu Warhammer yra, vieni yra šaudiklės, kiti yra strategai, kiti yra per test strategai, tarsime, tie real time shooteriai kartu. RTS'as yra real time strategy. Ja, bet yra ir toks shooteris su strateginiais elementais. Anno, Hearts of Iron. O, NASCAR Hit ketvirtas yra.
Блядь, Наскар хит кетури. Неблогой отрода. Ai, apie Naskarą, aš nežaidęs, bet žinau. Gi aš per real racingą beveik visas Naskaro tačkas buvau susirinkęs. Na ja. Tekin 7. Žaidęs ant plėsteko 4 pro jaunimo centre. Monster Hunter Rise, The Division 2, City Skylines. Worms VMD. Warhammer Gladius Relics of the War Fortification Packs Reinforcement Packs Equipment Planet Zoo Overcooked girdėjau geras. Na toks fun, bet čia jau yra geriau dviese žaisti. Tai galim ir vienam jį. Na, vos spės ten vienas. Monopolio nenorėtų 6 eurus. Ačiū, ne. Ant kažkurio, kuris senai praradau Steam akauntą, nes loginus užmiršau, tai turėjau Monopolį for free gavęs. Žinok, jau... RL žaisti Monopolį užtrunka blemą valandų valandas. Čia tai iš jis tylių. Ne, geriau patilieko apie real life, nes aš per real, kai išeidavau pas kaimyną, rete tik tai pareidavau vos ne naktį. Tai ten patrigubink tą laiką. Grįžtam po 3 dienų blemą. Tai... Kulba, po to Monopolį daugiau nieko nesinarė. O kažkur aš jį dabar prašykęs, gal pas kaimyną lygiai net. Planet Zoo, Metro Exodus. Būtų bairis, skirmantas ateina pas kaimyną, kaimynas sako, nu, einam ties Monopolio, kurio nepabaigėm prieš 4 metus atgal. Ir stovė figurėlės taip sustatytas, kaip buvo prieš 4 metus sustatytas. Jokas jisai pats bandė darytis Monopolį ant paprasto lapo. O, blemba, Outlast. Aik tu šiknon su juo. Jo. Pritariu. Man jau užteko perėti į pilnai. Taip pat ten tiek baisu. Žinok, galiu pasakyti taip, palyginus, tarkim, iš Outlast'ų, pirmas yra baisesnis negu antras. Šitą tai žinau. Outlast Whistleblower yra pats pirmas Outlast'as. Nes ten yra prie... Tai pirma Outlast'o, Whistleblower. Nu tai sakau, jis yra prie Quill. Na šiaip geras, neįsigalno, man patiko. Black Mirror geras game'as, bet jisai fucking ilgas ir sunkus. Na jo. Taigi aš jį perėjau per kelias dienas fucking su save'ais. Nes aš būdau... Gerai, toj reikės man pysdyti gold. Age of Empires 3. Castlevania, Lords of the... Shadow. O! Jei neklius. Lords of Shadow versus žaidės tik. Dabar žiūrėk, aš tau mantelį įmėsiu. Šiaip... Castlevania game'ai greitai geria. Yra. Ko aš kažkurį žaidęs ant to? Cossacks 2 Napoleonic Wars. Napoleonic Wars, tai čia yra, žinai kas, kad Napoleonio... Susipinė ležuvis. Napoleonic Wars, tai... Tai jobanai, vrat. Kročia, susipinė ležuvis man. Eik tu nachui.
Don't take too long. Flat out, complete bad. Žinau, aš ketvirtą žaidęs, bet nesupratau, nesuprasdau, kaip reikia su fucking pospoju. Na, bus matyti, jeigu šiandien tai išsiaiškiu. Šitina... Buvo praščiausiai įvertintas gamer Steam'e. Kas toks? Fallout 4. Aš apie Fallout 4 tokiu. Tai Fallout 4 pusė galinio žaidimas, vat Fallout 76, tai jau... Tenais, va, ten buvo daugas. Va, tas dalykas, kad gali labai lengvai juos sumaišyti, juos. Jo. Tik tai dvi raidės, pridėk ir viskas. Fortnite Spider-Man outfit. O tu ži... What? Play Mechanic simulatorius yra? Kas? Play Mechanic simulatorius. Ai. Ai jo. Man atrodo iš YouTube'e matęs video, kaip lėktuvus tvarko. O bombonišus tvarko? Tokio man atrodo nėra. Bambonišiai. Ne, kodėl jinai užsikabina na, šiurta? Kas čia? Kas čia pirko? Batman Arkham Collection. Tai ten, man atrodo, trys dalis. Yra ta būti energijos. Oi, zeniau. Una. Nu, ką mėra dienas, kad gali sakyti. Mafia 3 Definitive Edition. Assassin's Creed Director's Cut Edition. What the hell? Oh! Sveika, Raminta. Dying Light Befalling Enhanced Edition. Aš šitą turiu. Dying Light Enhanced Edition. Oh, finally. Na, dar biškis yra jau. O, dūmas. Žaidės, trečia. Ok. Trečia dalykų abu. Čia tas 2.16. Jo. Lelepap, lelepap, lelepap. Svainė. HD remaster. Esu apie Porsche's game'as. Mafia Trilogy, Breakfast, Next Car Game. Ne. Nevadinuose. Breakfast'as geras game'as. Bet iš jo ten prisižiūrėjom galimų fucking dienai. Dėl ko pokalbis bus? Next Car Game seniau vadinosi tas Breakfast. Dėl patyčių. Nes mes su ją jau apie tai kalbėjom. Aaaa, okei. Per dumnesį, tai aš jai patariu ir pas auklėtų nueit ir pas psichologą dėl tokių bairių. Police Simulator. NBA. Buvo daug simuliatorius. Kas nori palaukti? Ok. Ką tokie? World War 2 bunker simuliatorius. Antri pasilinio karo bunker simuliatorius. My friend was gamers. Ir tai likėjom 7. Kas ten gamers? Bunkeriuose slaptintis. Kiaulis simuliatorius, okei. Ai, goat simulator. Ai, ne. Goat yra oška. Aš sakiau, kiaulis simuliatorius.
Sid Meier's Civilization. Thank you. Geras gėjimas, Sid Meier's. Okay. Sleeping Dogs Definitive Edition. Šiaip neblogas tas Sleeping Dogs. Perėjau ant kompus su lagais. Nu jau. O taip, bet iki to kalbėjimo dar toli, ar ne? O, aišku, kad dar toli. PC Building Simulator. Šiaip antra dalis bus PC Building'o. Taip toks chill game'as yra. Jo, tik ten biškiai ant telefono, kai biškiai kitaip viskas yra. GTX 660 tikrai kalovoje. Tai va, Tomas galės atsisiųsti šitą game ir palošti. Ką tokį? PC Building. Aš jį turiu. Legalų, normalų. O, blėt. Nu tu senį duodė vaizdu. Ką? Ką? Payday 2 Legacy Collection. Perinstaliuoti kompai ir remotai, tai daugumas dalykų nebėra. Borderlands 2. Atsimink tokį dalyką remotai, kad kokia mokykla bebūtų, visuomet mokslo metų pabaigoj, kai pasibaigia mokslo metai, per vasarą kompai būna perinstaliuojami. Subnautika. Geras gėjimas. Escape Simulator, vėl Sims 3, Things Row, Outlast 2, Unrail, Edding Feast, Destiny and Do Beyond Light. Commander, we have eyes on Croft. She's with the E-Shield. Barot Trauma. Ką? Trauma. Baro trauma. Kaip vadinasi geimas Baro trauma? Kuri čia girtas? Kuri geimo? Baro trauma, ai. Net neišleistas dar, tik early access. Nieko, praėsite 10 klasę, pamatysiu bus miškiai kitaip. Kas pisas įkūrė gėjimą? Jo. Bardo trauma, tai ką? Gėjimas nuvaryti bardo ir bus trauma. What the fuck is that Avicii Invector game? Ai. Double Karo. Žta. Baltai, supyk. Turėjau diską aš. Double Z Karo. Bet kaip pardavė Xbox'ą, tai nafkas tau reikalingas buvo. Ką? Sakau, kaip pardavė Xbox'ą tą. Nu ir pardavė ir ką. Nu tai, tu nieko nesakau, blėt, kad po... Pardavė, tai pardavė, vis tiek kitą Xbox'ą turi. Nu. Nu tai kokios problemos? Nieko. O, Age of Wonders 2 turiu, kas Shadow of Magic. Ten irgi RTS'as. Horizon Forbidden West. Resident Evil 4. Laukiu remake'o. Aš tai irgi laukiu. Vis tiek tą tą pačią dieną išeis ir Winters DLC ir Reversas. Reversas su to Winters tai
spalio gale, lapkričio pradžioje kažkas tokio. Spalio 28. Nu. Va, su. Tai vis tiek tą pačią dieną abu išeina. Tai multiplayer game tas ir įvarus. Ja. Žinau. Multiplayer, man atrodo, Battle Royale kažkas tokio. Ai, nu, nachtina. Tave, nu, ką, būnint, pasirink, kažkokią veikėją pasirink iš tų, ten Leono, Anos ir taip toliau. Tave, nu, ką, pavirsti zombi. Dėkui ir kai greitą. Kam prieš drive antrą reikia? Kuo tokio? Crash Drive 2. Ne. Nežinau šitą. Aš te. Crusader Kings 3. Metal Gear Solid 5. Ui, geras. Metal Gear Solid Phantom Wars. Phantom Pain. Va, va, Pain Blood. Man su tas Wars su Pain mūšo. Bas Simulator 21. Na, jo. Autobusas simuliatoris. Ai, Bas Simulator, tai žinau. Žvejybų simuliatoris. Bas. Ne Bas, o Bas. Autobuso. Tai aš jį sakiau Bas. Have a gargo bag. 2 eurai. Ai, blečia, tas su gitaru, man atrodo, simuliatorius. Ach, jį paėmėjau aš iš ten. Wolf complete back. What the fuck is that? What? Kas? Microsoft tokį skaito prie žaidimų. Jo, blėt. Nu jo. Half-Life 3 ir Half-Life Citadel. Half-Life 3 neaišku kada išės, Half-Life Remastered Collection bus fanų būtų. Geras Bye-bye. What the fuck? O, kad buvo orkus priskeliamas prie žaidimo. Nu jo. Nu jo. Ką? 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 Sakau, what the fuck? Tai aš esu raidęs ir Windows'us prie žaidimo. Arba kokią antivirusinę. Kasperskis prie žaidimo. Jo. Kasperskis ten, Bitdefenderis kažkas tokio. Aš anksčiau resetą naudojau. Same. Workers and resources, Soviet Republic game. Damn it! Dice, blėt, ir Lexus. Nu jo. Damn it. No runner. O, drug dealer simulator. Nu jo. Tamui, nemari pažaist? Gal ne. Narkotikų pardavinėjimo simulatoris. Tomas susijama virtuoja realybė. Stop, žalia. Blėt, kažkas
Tu loštum tą gyvą. Nu, siūstis ir neturėtų leisti. O tai nežiūri, Tomas prasieka traukia. Kas seka traukia? Ja, net nustepčiau, jeigu Tomas lošia tą gimą ir kažkas ateina į sceną ir sako, what the fuck is that? Tomas, ką tu ten darai? Ai, nieko, kas seka traukia? Nu, abejoju, nes aš tikrai, kad ne... Gyvenime nieko nesu bandęs rūkyti, nei aplamai jokių, nei jokių kalijanų, nieko. GTA 7 aštom prašo. Ne, aš apie geimą kalbu, jeigu taip tu žaidi, ką veiki. Per geimą, kas seka trauk. Dėmes. Kaip gali mokytojas nesuprasti, ką jisai aiškina? Au. Jo, ką čia? Moktas, ne, kaip gali moktas nesuprast, ką aiškina? Au. Blet, gerai nuskambėjo. Di... Nu... Ne visada kažkokiais galima tikėti, kad apstyti ją. Pučioks. Tedvam penki. Aktorus. Arba kitaip vadinamas pupsikas. Nu, remontu, tai tokiu metu tau neturėtų tokie dalykai šis būti įdomus. Man ir pupsikų vadindavo. Ir kuo ilgiau jie bus neįdomus, to geriau tau ir tavo sveikatai, atvirai pasakius. 15 gigų reikia tam game'ui. Tai dar nedaug. Aš jau tai buvau bandęs elektronkį realistas. Bet nerūkau. Same. Ir negeriu. Išgirdus kreką. Nu tai krekas nesiskaito. Nu. Aš iš visų kiek laiko negeriu. Čia miški nuskambėjo nekaip, bet... Nu. Beyond Eddie 7. Jo, kiek laiko negeriu. O, BMG Drive. Oi, tos tai ten fruktas geras. Jau ten taip. 20 eurų. Papigiai pasiėmė gėmą, tu prizdi. Ką? 35 gigai. Gal Tomui nori pabandyti Surgeon simuliatorių? Ai, tas... Nu, ant stream nesu bandęs, bet šiaip... Overall esu bandęs. Man atrodo, ten bus ne streamas, o juoko komedija. Transport Fibaro 2. Tai ten game. Kažkoks su furom ir traukiniais ir lėktuvais. Ir laivais. O, Naruto. Naruto tu Boruto. Shippuden Ultimate. Naruto Shippuden Ultimate Naruto Ninja Storm. Naruto Sviesulo Kronikos. Aš jį neklystu, su jį pilnai peržiūrėjęs. Ne. Resident Evil 6. Nu, baigsiu žiūrėt gėlį. Kas?
Palauk. Victoria 2. Kas? Kas šis kirnė? Dark Souls 2 Scholar of the First Sin. Esi žaidęs Tomui Deathspunk? Ne. Pasižiūrėk paskui pastrimo per YouTube. Source like gamai, eikit nafai. Kas? Source like gamai, pažaičiau Elden Ring and buvo pain in the ass. Pain in the ass. Aš iki šiol jo nepabaigiau. Kol tu pamaučiai? Net nežadu vėl pasijungti. Nebent reik mokės gerai atkal sistemą. Nu. Nežinau, dabar gal ko update'in normalesnis game. Jau bleva. Ką aš čia? Lego Harry Potteris. Šiaip Tomas galėtų pasakyti Lego Builder Silent. Ne. Šiaip įdomus gimus, žinok. Tiek mačiau YouTube'ai. Generation Zero. Generation Zero, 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 Zero. Kas čia? Elden Ring Deluxe Edition. What the fuck, kas per gimų pavadinimas obulis? Kas turit gerus nervus, pažaiskit Elden Ring. Jo, pažaisim. Man atrodo, po to pažaidimo tai žinai kas bus. Bavai. Tomai, tu žaidęs. Nu jo. Šiek neblogai 12 iš 20. Alo. Mm? Tu žaidęs Elden Ring. Kažkiek, bet jis neperėjo ten, blim, dafiga morgo su jo. Vietai, kur tie milžiniški šunis. Aš iki paskutinio bosą daėjau ir niekaip jau neįveikiau iki šiol. Pašildienai nebuvo perėjęs antrą ir trečią drakoną. Nu tikrai man atrodo, kad man savaitės neužtektų pereiti jam. Warhammer 40,000 Dawn of War. Tau net mėnesį neužtektų jo pereis. Neįdomu, Safari Venture. Na, ką. Jei pala, vadins tas game'as. Tuo jį surarsiu. Platypus. Va, dėl to geriausiai ir yra naudoti kokį Classroom ar Google diską, kad viskas vienoje vietoje. O, Sekiro Shadows Die Twice. O, dieve, dar vienas Souls-like game'as. Man užtenka, kad aš turiu Dark Souls tarę meisterį iš jo ten keikius, blin. Du streamus kapojau vieną bossą, beveik galim sakyti. Skirmatas gali dar paliūdyti. Jo. Aš blogi. Aš buvau įstreamę kitur žaidai. Jo. A, Taurus bossa. Jo, ten Taurusą. Bloodborne. Oh shit. Oh shit, here we are again. Yeah. Oh shit, here we go again.
Nenori gridą pasiimt, kada palošt. Bus matysim. Jei tu žinoma fucking jį turi. Dėl gridą nežinau, reikės pasičekinti. Kurį gridą? Ir jo, būtent gerklį kurį. Nu tai tą naujesnį gridą, bet ne grid legends. Ai, grid 2.19. Yes? Nieko gero jis. Žaist galim ir to tas užtenka. Kad jau Lambas sakė, kad Front Software jau sekantis game'as jau baigtas. Baigtas ar nedabaigtas? Kas? From Software jau sekantis game'as jau greitai turėtų būti. Tik nežinom dar koks bus game'as po Elden Ring. Oh shit! Karmagedonas max damage yra too fucking blood game'as. After today, the eclipse will no longer represent us. We keep the sun, but you remove the shadow. Nu, Karmagedono aš antrą turiu. Ir mas keistas bus na jau. Va, Age of Wonder Shadow Magic. Aura te kainuoja. Na jau. Kai aš turiu diską. Two days later. Blė. O, Tomui tiktų sužaisti Thief simuliatorių. Tomus eina per game apizdint namus. Apšvalint. Man atrodo, it will be closest thing that I will be close as I can to get towards PS5. Nes maždaug mačiau vieną YouTube video. Finally I got my PS5. Ir maždaug įsijungia žmogelis Thief Simulator ir sako, this is the closest that I can get to the PS5 because I cannot afford the real one. O, GT Legends geras game'as. Expendable, what the fuck is that? Gorky 7. Ką? Plague you in Evolved. Ai, man atrodo žinau. Ten, kur apie kažkokį virusą game'as. Ai, plagu įins Evolved. Jo, kur. Kingdom Come Deliverance. Fallout New Vegas. Fallout'as New Vegas tai yra vienas iš geriausių game'ų. Pokemon Sword the Expansion Pass. You just say the word. You too, Uchu? 3D ma. Na jo. Na pirmą savaitę mokslo. Taip ir gaunasi. Jurassic World Evolution 2. Gausia palausiu savo pirštokų. Tačiau užsidėjau. Ir aš kojai dabar noriu mergėti. Ką tu kojai pasidarėjai? Mordor House, Far Cry Primal.
Band Bar Simulator. А да. Окей, let me check it one fingers. My best pirate warriors. А что в армии? Dark Souls 3. Хотя бы весь стрим. What? Надо покинуть. Офисы, что тебе не олег-то? Я не знаю, что это. Ну, я в Tomb Raider'е. Где-то соштинги верят. Это ты посакис? Sorry, guys. Да пошел в жопу наперед. Короче, прожидено. Все неожиданно. Группу наперед, типа, по-сакиму тебе. А, вижу. Ну, ты же, когда будешь спектр на патентном басу, таки по себе гивел, реке мокитис. Байлис бейктас, курвас намо. Байлис бейктас, курвас намо. Лаук себе, бе. Лаук себе. Аж, аж нори, бля, там стынай мя годов за другой мерки. Аж когда я знаю? Тех мерки по... Я кажу, аж я делаю щита, бля. А я кучу, кище, аж, аж пас какой стиль страуши. Саша, а ты если ты нравишь, то ты всегда твоего пейте. Ну что, когда порушьте это? И Peritus Games. Бай-бай. О, там прям посмотрим кита гейма. Тау ЮДМС наносим. Окей, то посмотрим, как мы еще галим. О! О! Pareidinsim džezę, kaip ir... Kaip ir visuomet. Kas? Construction Simulator 2015. Kad dėkui visiems, kas buvot. Geriau palaukti naujo, kur bus. Ir pasimatysim rytoj. Ką žaisim, bus matyti. Smastysim. Nu, tai rytoj pamastysim.